Labas vakaras, mielieji, ir laukiu jūsų prisijungiant. Labas vakaras, labą dieną, jeigu žiūrit iš mano pusės, iš Čikagos pusės. Labas vakaras visiems, jau pirmoji širdelę matau. Parašykit, ar viskas gerai, ar yra garsas. Senokai naudotos technologijos kartais užsistovi. Labutis, Jolita. Taigi, praėjo 2 mėnesiai ir 2 lygiai dienos, toks simbolinis skaičius 22. Šiandien galvoju, reikia pasižiūrėti, kada aš paskutinį kartą dariau laivą ir kada aš buvau su jumis. Ir tokia simbolika, kad 22, o mano pupai šiandien lygiai 6 mėnesiai. Girdim ir matom puikiai, labai smagu. Labutis, Elena. Labutis. Labai visų pasiilgau, labai esu dėkinga kiekvienam iš jūsų, neskaitant to, kad nevyko laivai, bet jūs buvot su manim, jūs vaišinot mane kava, su kai kuriais dirbam asmeniškai, per konsultacijas. Labai esu dėkinga, labai visus myliu, labai visų pasiilgau ir, žinot, tas laikas, jis nebuvo šiaip, kad laikas, jis buvo labai didžiulis transformacijų laikas. Ir aš suprantu, kad kartais mums reikia iš tikrųjų atsitraukti nuo to, ką darai. Ir bet kur, kas bebūtų, reikia atsitraukti, kad pamatyti didesnį paveikslą, kad pajausti, kad prasiplėsti ir tai, kas vyksta šiuo metu. Mano gyvenime tai toks wow. Žinot, ilgą laiką buvo tokie dalykai, kaip atrodo, žinau, jaučiu, bet nerandu žodžių, vat kaip perteikti. Atrodo, jausmu žinau, bet kaip tą įvardinti, kas tai yra, vat nėra tų žodžių. Atrodo, kad pasaulyje nėra tų žodžių, kuriuos tu galėtum perteikti. Ir eidama vėl į save, eidama žiūrėdama, kas man padėjo? Man padėjo į tą, kad aš esu, aš gyvenu, aš tame buvime, aš toj harmonijoje, aš tam džiaugsme. Man tai praplėtė akis. Ir aš dabar galiu įvardinti tai jau žodžiais ir pasidalinti su jumis. Todėl šiandien tema yra apie kaukes, apie roles, kaip iš jų išeiti, kaip pradėti gyventi tą tikrą gyvenimą, kuris yra harmonijai, kur nėra tos dramos, kur nevyksta tas filmas, kur vyksta filmas, tu matai tą filmą, bet tu esi tas stebėtojas. Ir kas mane išlaisvino, kas išlaisvino ne vieną žmogų, su kuriuo aš dirbau asmeniškai, būtent per kaukių nusiėmimo prizmę. Ir tai yra tam tikri etapai. Ir aš suprantu, kad kaukės mes dedamės tam, kad mes norim būti geros, mes norim būti mylimos, mes norim būti priimtos, norim būti laimingos. Mes norim. Ir žinot, kas yra? Kai yra noriu būti kažkuo, o aš nesu, tada mes dedam kaukę. Kai aš sakau, aš noriu būti gera, aš užsidedu geros mergaitės kaukę. Reiškia, aš nesu gera. Kaukė tai yra ta rolė, kas aš esu, kas aš galvoju, kad esu. Kažkas pasakė, kad aš esu va tokia. Tai yra aktyviai, pasyviai veikiančios žmoguje matricos programos. Ne tu valdai matricą, bet matrica veikia tave. Ji tave valdo. Ir protas mums parodo. Jis yra mūsų
pagalbininkas, nes jis sako, žiūrėk, alio, aš čia, tau skauda, pabusk. Kai miegam, vyksta košmaras, žmogus sapnuoja košmarą. Kiti pabunda iš po sapno, rėkdami, bet reikia vidus, pabusk. Tau skauda, sako, pabusk. Tai vyksta filmas. Tu jame arba tu esi stebėtojas, tu matai, kiti vaidina, vyksta. Smėlio dėžė, va darželis, žaidžia, sako, aš čia toks, aš geras darbuotojas, aš žmona, dabar aš žmona. Atsiminkim vaikų darželį, atsiminkim vaikystę savo, kaip mes žaisdavom. Aš dabar būsiu žmona, aš dabar būsiu mama, aš dabar būsiu kažkuo. Nesu, bet būsiu kažkuo. Tai yra kaukė, tai yra tas rėmas. Ir šiandien žiūrėsim, ką kaukė duoda, koks tas jausmas, kaip iš jos, kokios kaukės būna, kaip iš jos išsilaisvinti, vat kaip nusimt, kokie etapai būna nusiėmimo. Nes pats pagrindinis dalykas yra baimė, jos nėra kaip nei pradirbti, nėra tokio pradirbti baimę, nėra tokio, jeigu aš savo sakau, aš bijau kažką daryti, reiškia, aš sakau savo pasąmonei, tai pas mane aktyvu. O kas tau sakė, kad tu bijai? Galit sakyti, jo, bet aš jaučiu, aš bijau. Kas tą jausmą prakišo tau? Ar tai teigiamas jausmas? Ne, neigiamas. O kas neigiama, tas ne tavo. Tai reiškia, pasileido įsitikinimas, pasileido programa kažkokia. Suprantat? Ir kai aš sakau, nėra baimių, iš vis nėra, aš net nesakau, yra ar nėra, nėra. Nes jeigu aš sakau, kad aš turiu, aš noriu kažką išimti, kad nebūtų. Ir visada atsiras, kad, dar čia viena baimė, kas prakišo tas baimės. Mes atėjom kaip siela, kaip energija į žemę, su vieninteliu jausmu – meilės. Meilė niekaip nėra blogai. Kažkada dalinausi su jumis. Jei jums meilė yra gerai, kodėl jie nesat? Bet tada pasileidžia, ne, tu žinai, čia mane įskaudino, su manim tai pasielgia ir pasileidžia, bet ta kaukė, ką aš žinau apie save, visa matricinė programa, visi įsitikinimai žinomi, nežinomi, suvokiami, nesuvokiami, visiškai nesvarbu. Jie pasileidžia, jie įgauna galią. Ir ta matrica tada žaidžia su tavim. Ne tu žaidi su ją, bet kad jin tavęs nevaldo, bet jinai žaidžia su tavim ir deda tau kaukės. Tu esi darbe, užsidedi darbuotojas kaukę. Ką žinai apie darbuotoją? Kokia turi būti darbuotoja? Tai darbuotoja, kokia turi būti? Gera, priklauso, ką jin dirba, ar ne? Atsakinga, tvarkinga. Ir tas rėmas yra, aš tokia turiu būti. Kas pasakė, kad geras darbuotojas turi būti kažkoks? Kol mes traukiam save iki to rėmo, dabar žiūrėkit, jeigu aš sakau, aš esu darbuotoja, tą, ką aš žinau geriausio apie darbuotoją, tai yra tas rėmas. Bet aš tame rėme bandau save pritempti. Nes yra žodis tada reikia būti tokių. O pasąmonė tau sako, nereikia. Sako, nereikia. Kol yra žodis pas jūs, aš turiu taip daryti, visada bus neturiu. Visada jūs matysite dualų pasaulį. Ir kaukė, jinai užblokuoja jausmą, kad aš dabar taip turiu padaryti. Tai yra blokada, kurią išlaisvinat jūs patys.
aš atpažinau, aha, aš įstačiau save į tą rėmą. O kaip būtų, jei to rėmo nebūtų? Mes dažnai bandom pritemti. Kažką išgirstam, aha, perskaitom kažkokią tai istoriją sėkmingo žmogaus. Vat kaip tapti milijonieriu. Ir jūs perskaitot ir bandot, aha, va tas čia rėmas, va šitaip. Bet tai yra vieno žmogaus kelias. Ir jūs bandot pagal tai pritraukti savo gyvenimą. Užsidėti tą kaukę, užsidėti tuos batus ir varyt per savo kelią ir tapti tuo milijonieriu, bet taip nepavyks. Tai ateis visada nusivylimas. Nes vienas turi eiti vingiais, o kitas šauna tiesiai. Kaukė jūs riboja. Jūs roliai. Jūs ištisai va tame vaidinime. Nu ištisai dirbat. O jeigu būti tuo, ko esu, vat esu, aš esu. Aš pajaučiau vakar, vat atėjo laikas. Aš jaučiu, noriu. Vat eina iš vidaus, va dabar. Va dabar ateina ta diena. Aišku, yra labai gerai, kada eina didžiuliai suvokimai iš karto jungtis į laivą ir ištransliuoti, ką tu suvoki, kas tau ateina. Tada yra tas toksai sklandumas. Bet vėl aš imu taip, kaip praktika įeiti į temą, iš naujo vėl įeiti. Nes kas kart, kai mes kalbam su kažkuo, mes vat įeinam, vat kažkas yra ir aš įeinu į tai ir aš matau. Kaukė slepia tavo autentiškumą. Tu tampi tuo, vat kalbi su žmogum ir jauti, vat užstrigus plokštelę. Vat tas pats per tą patį. 10 metų, 5 metai, vat tas pats per tą patį. Vat nieko naujo. Ir jūs tikrai turi tokių draugų. Tikrai turi tokių žmonių, kurie va tame pačiame, vat nėra augimo. Vat tu matai žmogų, koks jis buvo prieš 5 metus, jisai maždaug toks pat palikęs. Va tas pats per tą patį, užstrigo tą plokštelę, žinot, ir suka, nieko naujo. Kas už to stovi? Už to stovi kaukė. Nes jis įsivaizduoja, kad va tame žaidime, jeigu jis taip žais, jis bus laimingas. Jis padės kažkam, jis kažką išgelbės, o galbūt jisai vat liks tame skausme, vat yra moteris. Prieš 10 metų klausiu, kaip tau sekos, jinai man tą patį pasakoja. Šiai dienai vėl jinai tą patį. Vyras tą padarė, žmona tą padarė, vaikai tą padarė, na padarė. Nu ištisinė drama. Tu jauti, žmogus vat įstrigęs, jisai neauga. Tai yra užstrigusios energijos. Kai užstringa energijos, vat jei tu esi sukaukęsi tame vaidinime, stringa energija. Kur tai veda? Tai veda į ligas. Nes jūs neleidžia tikėti. Tai veda į ligas, tai veda į skausmą, tai veda į nusivylimą, tai veda stipriai augina ego, nes tu dangstaisi vis, vat, tą matriošką vis didini ir po to, kaip yra ta matrioška, tu sakai, išimkim iš čia, o tas, išimkim. Ir tu ateini į tą, kad jei tu, pavyzdžiui, esi namas, nu sakykim, namas, o tu nusipirkai namą, sakai, man tas nepatinka, išimkim, perkonstruokim, perdažykim sienas, keiskim grindis, keiskim langus. Tu visada matai, kas yra blogai. Ir kai viskas yra gerai, tu pradedi vis tiek nebematyti, nes tada jau pedantiškumas yra. Tada reikia dar kažką patobulinti ir dar kažką patobulinti. Ir koncentracija visada yra į tą, kad kažko trūksta, kažką reikia perdaryti. O visa esmė yra atsistoti už to, kas stovi, kas yra kaukė, jūsų kiekvieno kaukė. Ir tiesiog ją nusiimti. Ir tada jūs pamatysite, nėra kaukės, nėra rolės. Vat veiksmas vyksta, aš esu, kur aš esu, aš darau tą, ką aš darau. Vat viskas eina lengvai, sklandžiai, vat lyg
paprastai, bet nepaprastai. Mano pačios nusimtos kaukės. Aš dalinausi aprašymę, sakiau, papasakosiu apie nusimtas kaukės, kur aš net nesuvokiau, kad aš jas nusiminėjau. Realiai net nebuvo to suvokimo. Ir aš ilgą laiką, va, kaip sakiau, aš net negalėjau jums papasakot, vat, kas būtent tai yra. Vat, atrodo, trūko žodžių, vat, kas tas yra. Kai dirbau Vokietijoje, jūs žinote, aš dirbau senelių namuose, skyriui, kur žmonės gulintis, man atrodo, mes 6 gal turėjom tik vaikštančių žmonės iš 33. Ir buvo sunku dirbti fiziškai, ne emociškai. Emociškai šitausi gerai. Aš buvau mylima darbuotoja, pacientai mane mylėjo, kolektyvas mane mylėjo, viršininkai mane mylėjo, vertino, viskas su tuo buvo gerai, niekaip nebuvo, kad, nu, vat kažkas tai, kažkokie nesklandumai, bet fiziškai buvo man sunku. Tuo metu aš gal svėriau 48 kg pati ir man reikėjo žmonės kelt ne vieną kartą per dieną, ne vieną 10 per kartų. Suprantat? Būdavo tokių dienų, kai 60 kartų, 80 kartų žmogų turi pakelti, kuris sveria 120, o tavo svoris 48. Tai buvo didžiulis, vat, sunku fiziškai. Atrodo, kad kūnas neatlaiko. Ir kol aš buvau su ta kaukė, aš esu darbuotoja. Žinot, kas būdavo, aš grįždavau namo, aš guldavau ant žemės ir aš verkdavau. Aš sakydavau, už ką man? Ta prasme, kas čia vyksta? Kodėl aš čia atsidūriau? Vat, man taip sunku, tai ne pagal mano kūną, ne pagal mano sudėjimą, bet ir man tas buvo vis sunku. Nu ne, nu va turi čia, nu vis tiek turi pinigus uždirbti. Pasileidžia visos matricos programos. Reiškia, darbuotojas turi gauti atlyginimą. Koks atlyginimas, jeigu man sunku, reiškia, turi mokėti daugiau. Ir pasileidžia viskas, kas va tame rėme. Todėl yra labai sunku. Ir man vieną dieną toks atėjo nušvitimas. Aš net nesuvokiau, kad nušvitimas ten atėjo. Nu gerai, dabar jeigu man fiziškai sunku, ką aš darau? Kai sportuoju, man fiziškai sunku, nu sunku. Nu jeigu aš varau į sporto salę, arba aš sportuoju namuose, aš pasiemu gantelius. Nu jeigu aš 100 kartų juos pakeliu, man sunku, nu sunku. Jeigu aš ten kojas kiloju į viršų ir visai kitaip, ar sunku, ar paskausta kojas, nu paskausta. Ir aš pradėjau žiūrėti tai, kaip ne į darbą. Aš nuėmiau tą darbuotojas kaukę, padėjau ir sakau, aš varau į sporto salę. Aš varau į sporto salę, negana to, aš už tą sporto salę iš vis neturiu mokėti, man moka. Aš ateinu ir man moka. Ir man pasileido va tas žaismingumas. Įsivaizduojat, ateini į darbą, tu nejauti, kad tai yra darbas, tu sportuoji ir tau dar į sąskaitą pinigai krenta. Tu padirbi, tu pasidarai pertraukėlę, kavytės atsigeri, arbatos atsigeri, su kolektyvu bendrauji, va tas lengvumas, laisvumas. Grįžti iš po darbo. Ar tau neskauda nugaros, ar tau neskauda raumenų, kaip anksčiau? Skauda. Bet tu supranti, tu sportavai. Ar iš po sporto neskauda? Ar jūs šokat į kokią auką? Sportavau, man dabar viskas skauda, kaip blogai. Jūsgi nešokat į auką. Jūs žinot, aš treniravausi. Lygiai tas pats yra su darbu. Aš treniravausi. Reiškia, aš auginu savo raumenis, aš stiprinu savo kūną. Viskas su to yra gerai. Tai vat, tos kaukės nusiėmimas išlaisvino iš to, kad kažkas yra sunku. Atsiminkit tai, dualume, kol esam, kol jūs esat, kol sąmonė yra dualiam pasauliu. Yra gera, bloga, sunku, lengva. Daug tamsos, daug šviesos. Niekada nėra vieno tik dalyko. Daug tamsos. Yra daug šviesos. Jeigu tu orientuoji, fokusuoji, sakai, aš užsidedu kaukę, žinot, aš šviesus žmogus, va tai tiek viską išmanau, aš šviesus žmogus. Tai yra kaukė. Kas tai yra? Tai yra kaukė. Kai tu esi šviesiu žmogum, tau nereikia sakyti, aš šviesus žmogus. Tu esi. Kai manęs klausia, kas tu, Erika, esi? Aš sakau, aš nežinau, kas aš esu. Man įdomu sužinau. Ir tada žinot, ką aš darau? Aš leidžiu savo pažinti daugiau.
Vat tas, kas mane riboja, va tie rėmai, kuriuose aš buvau ir turėjau save pritraukti, vat iki tokio mąstymo ir ne kitaip, tai mane vargino. Man buvo labai sunku. Ir aš sakydavau, kur aš stringu, kas čia yra? Ir pagal tą rėmą gaudavau atsakymą, čia tas, čia anas. Ir aš vėl bandydavau save pritempti. Taigi, didžiausia žmonijos problema yra kaukės. Tol, kol bus vaidinimas, tol bus darbas, tol bus nuovargis, tol nebus harmonijos. Ir aš jūsų dabar paprašysiu parašyti į komentarą. Kas jūs? Vat pavyzdžiui, aš, sakykim, gera mama, puiki mokytoja, ar ten puikus mechanikas. Vat pasidalinkit, jūs parašykit, vat aš galvoju apie save. Kas aš? Kas aš? Ir mes tada eisim toliau į gylį, kad jūs suvoktumėt, kas tai, kaip tai išvalyti. Pasidalinkit. Pasidalinkit. Vat jūs galvojat, pavyzdžiui, jūs jeigu dirbat, ar ne? Kokia darbuotoja aš esu? Drąsiai, nėra klaidos, niekur nėra klaidos. Kai jūs leidžiat pagalvot, kas aš esu, vat kas aš esu, vat žmogus. Tu žmona esi, mama esi, darbuotoja esi, kas tu esi? Nes kol, Inga, tu parašai, aš esu, kas aš esu. Kol tu sau kalsi, aš esu, kas aš esu, aš esu, kas aš esu, aš esu, kas aš esu, tai ar tikrai yra tai, ką tu nori uždėti su kauke ir neleis sau pamatyti? Nėra, faktiškai nėra žmonių, kurie nėra nušvitę, nėra žmonių be kaukės. Mes kiekvienas turim kaukę. Bet jeigu tu sakai, aš esu, kas aš esu, reiškia, aš dar nenoriu leisti sau pamatyti. Reiškia, va toj roliai man dar yra gerai. Man patinka dar žaisti. Tiesiog va tas žaidimas vyksta, tas smėlio dėžė. Bet jeigu mes kalbam apie gyventi gyvenimą, gyventi, būti ten, kur yra viskas. Vienis, viskas yra. Viskas yra, ko tau reikia. Gerai, Ilona rašo, aš esu mama. Gerai, kokia? Kas aš ir kokia? Rašote, esu dukra, esu mama, bet kokia? Nes mes save, suprantat kaip yra, mes gyvenam savęs vertinime. Tol, kol sąmonė nėra pilnai išsiplėtus, mes save vertinam. Kito atveju, jeigu jūs savęs nevertintumėt, jūs neturėtumėt kaltės jausmo ir nebūtų teismo. Todėl tai, kai jūs sakot, to nėra, jūs dar, suprantat, jūs turit savo, tie, kurie nenorit parašyti komentarą, nors Facebook'e laivas jisai dings po mėnesio, jeigu aš neišimsiu jo anksčiau, bet savo, jūs daikit patys savo, aš kas esu ir kokia. Nu gerai, aš esu, pavyzdžiui, mokinė. Kokia aš esu mokinė? Gerai, paimam Redos vieną pavyzdį. Aš esu gera, pavyzdinga darbuotoja. Dabar gera ir pavyzdinga yra rėmas. Tas rėmas susidaro. Ką aš žinau apie gerą darbuotoją, viską, ką aš galvoju apie gerą darbuotoją, viską, ką man sakė, kad
čia yra gera darbuotoja, va čia yra pavyzdinga. Ir tai yra rėmas, kuriame kiekvieną kartą tu datemsi save iki to. Tu nebūsi tuo, bet tu datemsi. Kaip vyksta va tos kaukės nuėmimas? Vat, jei tu nuimtum gerą pavyzdingą darbuotoją, va tu nuėmi tą kaukę, kas vyksta su tuo? Pasileidžia iš vidaus tai, kas buvo užspausta, skausmas, pyktis, nusivylimas, agresija, jis išsilaisvina. Per tai, kad tu nuėmi kaukę, ne per tai, kad tu kažką išgydai, ištrauki, transformuoji, ne, jis viskas vyksta savaime. Tu išsiemi, tu gali net pradėti just, kaip aš nekenčiu to darbo. Ir tu supranti, nekenčiu, kas yra nekenčiu, tai yra emocija, kas tai yra energija. Tik kažkas pasakė, kad nekenčiu yra blogai, bet jeigu jūs stojate tą poziciją, gerai, energija, nuimk tą pavadinimą. Vat negalvo, kad tai nekenčiu, kažkokia neapykanta. Leisk tai energijai, varyk per visą kūną, leisk jai cirkuliuoti ir tu pradėsi just, kaip tavo sąmonė plėčias ir tu pamatysi, kurioj vietoj tu save datraukinėjai iki geros pavyzdingos darbuotojos ir tai buvo ne iš meilės. Tai dėl to, kad galvoji, jeigu aš būsiu kitokia, mane atleis. Jeigu aš būsiu kitokia, su manim nebendraus. Jeigu nebūsiu tokia, vėl atstums. Su kolektyve man bus problema. Bet kai tu tą išsilaisvini, geras, rimtai, jeigu su manim kažkas elgiasi blogai, tai aš tą filmą sukuriu, aš projektuoju. Mes kiekvienas projektuojam. Tada yra klausimas. Jei aš tokį filmą suprojektuoju, ką mano siela, ką mano širdis man nori pasakyti? Mes nebereikalo susikuriam filmus. Va tą žaidimą. Va, kažkas kirpėjas, kažkas kaučeris. Tai yra susikurtas tas žaidimas. Va, mes žaidžiam. Mes nesam, bet mes žaidžiam. Protas sako, tu nežaidi, tu esi, kas tu esi. Bet ar tikrai? Bet jeigu tu galvoji, aš esu, kas aš esu, gerai, aš nusiemu va tą. Va tą aš nusiemu. Kas tada? Ir tu pajusi, kaklas spaudžia, širdies plotas spaudžia. Ir kas tas esu? Reiškia, tai, kas pas mane viduj, aš susitapatinu, kad tai yra mano, bet tai nėra tavo. Tai niekaip ne tavo. Tu galvoji, kad tai yra tavo. Ir tave matrica va taip valdo. Sako, jo, tu čia tokia esi. Todėl dar norėčiau vieną kaukę paanalizuoti kartu su jumis, žmona vyras, nes daugelis iš jūsų gyvenat santuokoj. Jei aš sakau, aš esu žmona, pasileido programos, kokia turi būti žmona? Ištikima, tvarkinga, skaniai gaminti valgyt, rūpintis vaikais, būt gera lovoj. Ir visi va šitie rėmai, kuriuos, kai aš einu daryti valgyti, aš save bandau pritraukti prie tos geros. Ir tada moteris ką sako? Nenoriu daryti valgyti, nenoriu. Nes tu save datrauki. Tu eini ne iš meilės jausmo, bet tu datrauki. Tu užsidėjus tą kaukę, žaidi dabar kulinarį. Po to eini į lovą, tu žaidi vėl kitą rolę. Jau kas yra gera lovai. Suprantat? Ir tai nėra to vidinio, tu nejauti to. Pavyzdžiui, tu gamini valgyti. Tu net jauti, kaip per tavo rankas pasileidžia energija. Tu jauti daigo, tau pasileidžia energija, eina kaip skrudelytės bėgioja. Tu tiesiog taip kuri ir atrodo paprastai padarai kažką valgyti, nieko tokio įmantraus, bet taip skanu. Ir tu jauti, kai tu
eini su tuo, kad va dabar ateina va tas toksai jausmas, va dabar aš turiu daryti valgyti. Tai reiškia, yra paduodama energija, kad tu padarytum lengvai ir sklandžiai, va taip paprastai. Tau nereikia pritemti, tu leidi savo nedaryti. Tu žinai, pavyzdžiui, tavo vyras grįš vakare ir tu neturi karšto maisto, bet pas tavai yra vidus nenoriu, nenoriu. Nedaryk. Nedaryk. Bet tada, ojai, taigi aš turiu. Tada reiškia, tu žaidi. Tu žaidi žmoną. Ir tai tave veda į skausmą. Ar vyras negali sumuštinį pasidaryti grįžęs? Gali. O gal jis sakys, davai aš iškepsiu kiaušinienės. Suprantat? Tada prasideda, mes pereinam į kitą sąmonės lygį, mes pereinam į kitą bendravimą, vat su tuo žmogum. Ir tu nededi vyrui kaukės vyras, vat jis mano sutuoktinis, nes kai tik tu žmona, o jis vyras, automatiškai susiformuoja lūkestis, koks jis turi būti. Ir kai fiziniam lygmenį vyras nesielgia pagal tavo susikurtą lūkestį, kas atsitinka? Mane įskaudina, manęs nesupranta, jis viską kitaip daro, jis daro tai, ką jis nori, pasileidžia skausmas. O tada sakom, nuoskauda susikaupė, reikia dabar man gydyti nuoskaudą. Tu stok už nuoskaudos. Tau ateis vėl vyras, grįž iš po darbo ir tu vėl būsi toj roliai. Tu ir vėl kursi tą skausmą. Žinau, buvo čia kažkada neseniai. Turi vyras grįžti išeis, o man taip miegasi, aš sakau, numiegoti, aš paskambinu. Sakau, ar turiu dar valandą laiką pamiegoti? Sako, tikrai turi. Ir aš greit į lovą. Pamiegojau ir atsikėliau ir man tiek energijos. Aš greit į mašiną nuvažiuoju, pasiemu. Tiek greitai vyras maudytis ir man taip viskas vyksta, aš net nesuprantu kaip, bet staigiai pasidaro vakarienė, nieko nežinau. Tiesiog atrodo rankos ima produktus ir jos žino, ne aš protų sugeneruoju, ką aš noriu padaryti, ką aš noriu įdėti, bet viskas vyksta va taip organiškai. Ir vyras išeina iš po dušo, aš jau valgyt padarius. Prasme, 20 minučių, kol jis maudas, viskas padaryta. Bet aš leidau savo ilsėtis. Bet jeigu tu norėsi būti ta ideali žmona, tokia, žinai, kad tave mylėtų ir čia nenueitų pas meilužę, tai tu save visada bandysi pritraukti ir ta vaidyba, jinai tave alina. Ir tas skausmas nepasibaigia. Nes jis visada, jeigu tu nori būti ideali, tu visada darysi lūkestį, va tos pačios kaukės, tu dėsi vyrui tą kaukę, kad jis toks būtų. Nėra idealių, mums nereikia idealių. Kad pasižiūrėkit, ideali švara. Vat naikit, kur idealiai sutvarkyta. Taigi tu bijai ten pajudėti, bijai eiti per plyteles, jeigu va tokias kaip šitam background'e, kur pas mane yra. Tai tu bijai net koją padėti, nes galvoji, kad tavo pėdos antspaudas liks. Tu net bijai būti. Tai va tas ir yra, kai aš noriu būti ideali, aš bijau būti. Kas tas yra bijau būti? Aš bijau gyventi. Aš bijau egzistuoti. Todėl, jeigu jūs turit idealus vyras, ideali žmona, imam tas kaukės lauk. Tiesiog atsisakom jų. Bet protas iš karto pradeda, tai kaip dabar nusiimti? Ir pradeda, o, žinai, čia reikia gal tą padaryti, gal aną. Ir tada tu pradedi kurti naują filmą ir vėl pasileidži ir tu fiziniam lygmenį pradedi matyti, blin, vėl eina filmas. Ir tu jau jame. Tu nebestebi, bet tu jame. Pilnumoje dalyvauji. Ir kartais dar užmiršti kaukės nusimti. Vieną kartą jau nori šokti žmonos rolę, o da užsidėjus aukos kaukę, kad čia mane visi skriaudžia. Ir tu pasileidi pagal aukos programą. Kas šis pasakė, kad tu esi auka? Kas sako, kad tu esi auka? Programos. Ar jas įmanoma išvalyti visas? Neįmanoma. Ar jas reikia išvalyti? Nereikia. Tiesiog reikia atsisakyti tas, kas ne mūsų. Atsiminkim taip.
Neigiamas mintis, ne tavo. Žinot, viena moteris man sako, vat kaip gyventi, Erika, širdim, vat kaip gyventi. Sako, mano širdis sako, man pasakoja tą situaciją, vat jei ta moteris taip sako, kad mano širdis sako, vat padarytam vyrui ką nors, vat tiesiog va toksai. Sako, tai čia ne širdis? Čia kalba ne širdis? Širdį tik meilė, va tas jausmas, tu tu darai, tu net nenori, tu darai, viskas vyksta. Bet jeigu protas sako, jo, čia žinai, va taip reikia padaryti, tai reiškia dar per daug tas žmogus gyvena prote. O jeigu ateina kažkokia neigiama mintis, tu žiūri, okei, kas kalba? Tau nereikia matyti, kas kalba, nes jeigu tu pradėsi analizuoti, kas kalba, tu pasileisi prie astralinių, jie tau papasakos. Per sapnus papasakos. Tiesiog ne mano. Aš atsisakau. Mes sugrįžkim į save. Bet aš esu centras. Aš esu. Ir visas pasaulis aplink mus. O dabar ką mes bandom daryti? Keisti va tuos sakinius. Užsidėjau vieną kartą mėlynus sakinius, kitą kartą užsimetu geltonus. Vat bandau perdaryti kažką, pertvarkyti, vat vis matau, kad kažkas negerai, kažkas tai kliūna. Ir visada tame remontas, vat pastovus remontas, vyksta remontas. O kur koncentracija, jei aš matau, kad tas yra, tai jo daugėja. Kur aš orientuojus, to daugėja. O jeigu aš suprantu, tai neigiama, tai ne mano, tai tik veikia matrica, aš sakau, aš atsisakau ir to užtenka. Tie, kurie daugiau gyvena žemesnėse vibracijose, jums reikės daugiau padirbti su mintim. Va tai, kad aš jų atsisakau. Nes protui yra baisu, nes protas nori žinot, kas bus. Bet protas yra mūsų pagalbininkas. Jūs sakot, viskas gerai, aš susitvarkysiu. Ir jeigu ateina ta bloga mintis, tiesiog aš atsisakau. Vėl ateina mintis, aš atsisakau. Tiesiog atsisakau. Ir jūs pradėsite just, kai tos jėgos yra daugiau. Tas atsisakau bus toksai, atsisakau. Suprantat? Jūs žinot mano istoriją. Kai aš pati dirbau santykių temai, kur buvo ta kaukė, žmona. Kol aš mačiau, kas yra negerai, tol aš ką bandžiau pakeisti, išgydyti, medituoti, pakeisti, užkrauti programas. Pagal tą mąstymą, kas yra vyras. Bet kai aš nusiemu tą kaukę žmona, viskas nebėra lūkesčio. Ar tas vyras tampa blogas? Ne. Jis tada be kaukės, jis gali būti savimi, aš esu. Ir kurti viską meiliai. Ne iliuzijai, kad pritraukiu, kad yra gerai, nematau, užsidedu filtrą. Ne. Tu leidi. Suprantat, arba mes žaidžiam žaidimą, perdažinėjam sienas, arba mes išeinam iš to namo ir gyvenam toliau. Gyvenam. Būnam. Kas jums sakė, kad reikia būti toj smėlio dėžėj? Ir kai tu esi be tos kaukės, dabar žiūrėkit, ką aš norėjau pasakyti, mes visi turim intuiciją. Nėra žmogaus, kuris neturi intuicijos. Ir nėra žmogaus, kuris nebūtų empatiškas. Nėra. Visa intuicija, visa empatija, jinai pradedi tu ją jausti tada, kada tavo sąmonė bunda. Viskas yra mumyse. Tas besąlyginiai meiliai, intuicija, empatija, viskas yra. Jei jūs nejaučiat savęs, nejaučiat kito, reiškia, jūsų sąmonė dar miega, dar kažkokia rolė yra, kur jūs žaidžiat. Bet kas dažnai būna, kai pradedi, plečiasi sąmonė, sakykim,
pradėjau just empatišką, ne, vat jaučiu žmonės. Tada pukšti iš kartą rolę kitą gelbėtoją. Va dabar aš išgelbėsiu. Dabar aš apšviesiu. Aš žinau, aš jaučiu. Ir tada auga didžiulis ego. Bet tai vėl yra rėmas, kurį tave laiko, nes tu nori kažką išgelbėti. Tu nebūni tuo, vat aš esu ir pas tave va tiesiog ateina pats žmogus ir sako, tu gali man pasakyti, kas tai yra. Ne, tu bandai propaguoti, skleis ne va tai šviesą meilę, skleis, tu dedies kaukę, aš esu šviesa, aš esu meilė ir tu vat pradedi skleis. Nebūni tuo, bet tu skleidi kaukę, tu vat žaidi dar tą žaidimą. O kai tu būni, vat pas tave gali ateiti, jeigu ten dirbi su kokiais klientais, vat ateis kažkoks klientas, kuris ten visiškoj toj duobėj ir tu pradėsi su juo kalbėtis, jis pradės tau sakyti ir tu žinosi, ką jam pasakyti, vat tą, ką jam reikia išgirsti, tu ištransliuosi. Ir sakysi, o, geras, kokia faina ta kirpėja, einu aš pas ją. Nes vat yra gylis. Kol yra kaukė, nėra gylio. Yra viskas va toj karuselį tokioj. Vat kitas peliukas įlenda į tą ratą ir bėga, tas pats per tą patį. Tai tą ratą stabdom tiesiog. Tai yra žaidimas. Taigi, kaip nusiimt kaukę? Pajaučiat, kažkoks vyksta konfliktas. Nesvarbu, tai šeima, darbas, nesvarbu. Konfliktas. Iš karto savęs klausiu, kas čia per rolė? Kokioj aš roliai? Ką aš noriu padaryti? Ir jum ateis, pavyzdžiui, aš noriu parodyti, nes aš geriau žinau. Reiškia, kas geriau žino? Ego geriau žino. Aš imu tą kaukę lauk. Gali būti, kad jūs imsite kitą kaukę, pukštė jums kitą užsideda. Iš tikrųjų jinai buvo, nes jinai sluoksniuota. Jūs nuėmat vieną, jūs pamatot kitą. Ir jaučiat, kad žiūrit į tą situaciją, va tą konfliktą, ir jūs negalit per meilę kalbėti. Per jūs kalba tos visos programos. Atsitraukit. Jūs tiesiog atsitraukit iš tos situacijos. Kiti gali sakyti, tai ką, tu čia dabar viską meti, sėdi į mašiną, išvažiuoji, arba tau viskas din, tu čia eini į savo kambarį, užsidarai. Jie galvoja, ką jie galvoja. Tuo momentu jūs neturit galvoti apie kitką, nes nieko nėra, esate tik jūs. Yra vienis. Jeigu tas kitas žmogus jums transliuoja, kad kaip tu čia galėjai dabar susinervinai, sėdai į mašiną, išvažiavai, reiškia, jūs taip galvojat. Tas kitas žmogus jums tik veidrodukas, jis tik jums rodo, pat čia tu taip galvoji. Todėl nebijokit, jei yra konfliktas, sėsti tą pačią mašiną, išvažiuoti kažkur arba išeiti į mišką pasivaikščioti ar į kitą kambarį. Kas yra labai gerai, jeigu tai yra namų kažkoks tai konfliktas, kadangi mes jaučiam energiją 8 metrų spinduliu. Ir dažnai, jeigu toksiški santykiai, yra toksiška ta aplinka, namų aplinka, jinai tampa toksiška, ta vibracija yra toksinė ir tada, žinot, blokuoja pajautimą, kas yra, net negali pasakyti, čia dabar pas mane tokia kaukė. Blokuoja, nes tas toksas, jie sako, tu dar žaisk, tu būk roliai, tu neišeik iš tos rolės, nes žaidžiam mes, čiagi gyvenimas vyksta, čia tu nesupranti, taigi tu žmona, tu čia vyras, taigi čia vaikai, čia rimti dalykai. Išeinat, išeikit iš namų. Ant gatvės, kur yra, netgi galit atsistoti, kur yra labai daug žmonių ir sakys, Erika, bet mesgi jaučiam 8 metrų spindulių kito žmogaus energiją, bet jie keičiasi, nėra to toksino, kuris trukdo tau pamatyti, kuri tavo kaukė. Ir kai jūs atsitraukėt, susirandat savo saugią vietą, nežinau, nuvažiuojat, atsisėdat, einat į save, kas čia per rolė, ką aš čia vaidinu, ką aš noriu parodyti. Ir jeigu tą kaukę aš nuimu, žiūriu vėl į tą pačią situaciją, taip pat lygiai pasielgia, ar aš jau matau,
per meilės akis, jau aš matau, ką jis man rodo, aš jau galiu ramiai sakyti, žinai, aš myliu tave, tiesiog myliu, tiesiog nesiaiškinkim, aš myliu. Jei jau taip galiu, viskas yra gerai, bet jei dar kyla nusivylimas, pyktis, dar kažkas tai, nuo tos energijos nuimu pavadinimą ir leidžiu tą energiją eiti per kūną. Ir jūs pradėsite just jūsų besąlyginę meilę, ta, kuri yra viduj, jinai pripildo kiekvieną jūsų ląstelę, kiekvieną neuroną. Jinai tiesiog į aplinką pradeda skleistis, jūs pradedat skleisti besąlyginės meilės tą vibraciją ir jūs, kai grįžtat namo, jum pradeda valytis tą toksinę aplinką ir kai tu matai, o, ir vyras ten nurimo, arba ir vaikai ramesni pasidarė. Todėl tas atsitraukimas yra kai kuriems būtinas. Geros mergaitės kaukės nusiėmimas. Dabar čia viena man moteris sako, žinai, visada tokia aš gera, tokia tiesiog, mes susitinkam draugai, aš čia pasakoju, linksminu, tokia, tiesiog kompanija siela, taip sakant. Ir sako, aš visada jutau, kad, kažkas ne to, nes sako, aš pasibaigė tas pasibuvimas, aš tokia nuvargus. Ir aš jai sakydavau, tu kažkur datrauki save tokia būti. Tu galvoji, kad jeigu tu tokia būsi, tave mylės, tave visada kvies į vakarėlius, o po to tu pradedi pykti, kad tave ten kviečia, nes tugi tos klaunės pozicijoje, tu čia visus juokini, linksmini, tu, personažas tas esi. Ir tave kviečia, sako, taip, taigi mums reikia, kad čia kažkas palinksmintų. Ir kai jinai pajuto, kad tai yra kaukė, tai yra jos kaukė, kad tai ne jinai, tai yra tik tais kaukė. Ir jinai tą kaukę bandė nusimti, jinai nusiema tą kaukę ir sako, žinai, tam, sako, vakarėlį, sako, aš būnu ir sakau, žinot ką, eikit jūs visi velniop. Ir sako, aš atsistojau ir išvažiavau. Ir jinai sako, bet tai aš pasielgiau ne iš meilės, velniop pasiunčiau. Sakau, taip, tu nepasielgiai iš meilės. Bet jeigu nuo to žodžio aš nuimčiau tą velniop, o tai yra tik žodis, tik energija, kam jinai buvo tau duota? Jinai buvo tam duota, kad tu turėtum jėgos išeiti, nes energija tai tu visada slopinai, tu dėjai kaukės ir ta energija jinai susispaudė ir tu nebeturi jėgos net fiziškai dėti žingsnio, kad išeit. Todėl tau padavė tos energijos daugiau, kad tu išeitum. Kas vyksta po to? Ją vėl kviečia, jinai vėl eina ir sako, žinai, sekantį kartą aš taip ramiai sakau, brangieji, varau aš namo, tiesiog noriu ilsėtis. Ir sako, su tokia ramybė išvažiavau, visi sako, žiūri, galvoja, kas tau atsitiko, kodėl tu čia nelinksmini mūsų ir nesidraskai ir dramos nebėra. Ir jau tada per meilę gali išeiti. Todėl būtent ta baimė yra, kad aš padarysiu kažką blogai, deda kaukę. Tai nebijokit, jeigu jūs kažkada ir pasakysite, velniop, visi čia mane užknisot, aš dabar išvarau kažkur tai, viskas yra su to gerai, reiškia, tai dieną, tą minutę, tos jėgos reikėjo. Ir jei jūs gyvenat čia ir dabar momente, nebelieka to, kad, žinai, aš čia pavariau ten velniop visus. Čia ir dabar, kitaip negalėjo būti. Kai mes pradėsim suvokti, kad kitaip negalėjo būti. Viskas, kas vyksta, kitaip negalėjo. Tai buvo pamoka. Bet jeigu tu įsiskaudini, tu dar sakai, čia man skauda, tu dedies tą kaukę, nes tau patinka dar žaisti žaidimą. O kai tu išeini iš to žaidimo, tu supranti, buvo kaip buvo. Nėra, yra praeitis, sakykime, netgi, aš einu, sakykime, kas gyvenime, tuo metu, kai vyko, buvo skaudu, ar ne? Ten ašaros galbūt buvo, nusivylimas. Ir aš dabar einu, žinot, aš žinau, tai buvo tokia praeitis, bet manęs niekaip nebeliečia, neskaudina, nėra to, kad kažkas viduje kiltų, kad sakyčiau, dar aš jam čia vis tiek norėčiau parodyti, kaip jis su manim pasielgė. To nebėra. Tu jauti, kad tai buvo tas tavo kelias, mes visi esam savo keliai. Visi
100%. Ir tai turėjo įvykti, kad aš užlipčiau aukščiau. Reiškia, tais laipteliais aš pastoviai lipau ir mes kiekvienas taip lipom. Ir ta praeitis, jinai nebekabina. Ir kai tu esi va čia ir dabar momente, jeigu tu pasiunti savo draugus velnio, tavęs niekaip nekabina, viskas, ten praeitis, ten, tu supranti, tai buvo tas laiptelis, kurio tau reikėjo. Ir tada supranti, kad nėra ką gydyti. Tiesiog nėra ką gydyti, bet sakyti, o, tai keista situacija, čia žinai, čia tokia drama vyko. Ir tada tu pasąmonį sakai, matai, kaip viskas čia buvo blogai, perdažom sienas, pakeičiam langus. Ir tu vėl tos aukos kaukė ir tu niekaip neišeini iš tos aukos, nes tu dar žaidi. Tai va. Ką aš dar buvau čia pasižymėjus jums pasakyti? Aš galvojau, kad viską pasisakiau. Apie mamos rolę, kur tikrai yra tokia viena, sakykime, skaudžiausių, kai pasakai moteriai nusimk mamos kaukę, tai jos labai pyksta. Nes joms atrodo, kad va, mama tai yra ta, kuri turi žinoti, kas yra geriausia savo vaikui, va geriausiai, va ne kitaip. Mano vaikas turi tą valgyti, to nevalgyti, čia tą rengtis, nesirengti, šilčiau apsirengti. Čia paprašiau, čia kepurė užsidėk, čia nusimk. Ir jos toj vaidybui, bet ar jums reikia mamos ar tėčio kaukės, kad mylėt savo vaiką? Kai mes esam be kaukės, kaip matai, vat kitą žmogų, vat stovi žmogus, tu matai daugiau nei galim pamatyti fiziniam akim, tu matai, tai yra siela, tai yra energija, tai yra meilė. Ten nėra reikia, nereikia. Nes reikia, nereikia, tai dar tu kontroliuoji, dar tu žaidi, aš kontrolierė. Tada man migrena, nes aš neturiu to daryti. Ir žodžiu, stengiamės vaikai statyti tą rėmą, kad čia yra gerai, čia blogai, čia gerai, čia blogai. Vat, kad yra dualus pasaulis, ar ne? Tai, o kai tu leidi tam vaikui pajaust pačiam, sušalia, nosis, sloga, ir togu bėga, bet per tai jisai pajaučia, kada man kaip apsirengt. O ne kai koks dundukas po to nebežino, kada ką apsirengt. Vat kai yra reelsai, ar ne? Sako, čia vienas kažkur riba, aš taip juokiausi, žinokit. Sako, moteris, vyrai, einam kažkur taip. Ir ta moteris taip apsirengė gražiai, aš nežinau, kur jie ten ėjo. Bet aš supratau, kad ten kažkoks renginys ir tas vyras, jisai treningus apsirengė. Ir jinai sako, kaip tu čia apsirengi, ta prasme, mes išeinam. Tas vyras, tas duntukas, kuris nežino, kur kaip rengtis. Jam atrodo, kad sporto salė visur, o jeigu jam patogu irgi yra gerai, su to yra viskas gerai, bet suprantate, mes įpratę mus statė į rėmus ir mes bandom visus kitus statyti į rėmus. Tai va, tas rėmas vėl kaukė. Tai va, aš tikiuosi, kad jum aišku apie kaukės rolės, apie žaidimą, kuris vyksta čia, žemėj. Ir yra tai unikalu, kad mums nereikia pakeisti fizinio kūno, kad gyventi išplėstoj sąmonėj. Visą to nėra, seniau būdavo, kad išeit į va tai, kas yra už to kadro, dažnai žmonės keisdavo tiesiog savo rūbą, kūną, ar ne? O dabar yra, kad va taip vyksta, tu atpažinai, žinai, kas tai, neigiama, atsisakau, ne mano, aš tik besąlyginė meilė. Ir kai tu va tą praktikuoji, tavo sąmonė plečiasi ir tu pradedi just, kad tavo kūnas jaunėja, tu jauniau atrodai, tu daugiau energijos turi, tu daugiau sveikatos turi, tau ateina tokių unikalių idėjų, ką daryti, kaip daryti. Bet tiesiog toks ateina, žinau, va dabar jau aš čia varau, va dabar, nežinau, knygą parašysiu, paveikslą nutapysiu, arba ateina kokia geniali mintis, ten jeigu kirpėja esat,
kaip padaryti kirpimą gražiai, arba kaip dažymą padaryti, vat ateina tas vidus, jisai žino, pradeda atsiverti. Tai viskas yra. Ir tas pamatyti, kad viskas yra, bet viskas taip, kaip aš sakau, bet viskas yra. Ir tai yra, tai vyksta. Nes kol aš matau, kad to nėra, tai to ir nebus. Jums gyvenimas irgi sufokusuos, tas filmas suksis, kur jūs matysite, kad to nėra. Bet jeigu aš sakau, yra, mums nebūtina visko matyti fiziniam akim. Tiesiog yra. Ir kai leidžiat būti toj būsenoj, viskas vyksta tada, viskas ir yra. Bet jeigu reikia žinoti, dabar daug kas klausėt, rašot asmeniškai, Erika, gal tu čia kursus kokius turi, kaip čia viskas, kas bus toliau. Sakau, aš nieko neturiu, aš net nei galvoju, nei žinau, tiesiog aš leidžiu eiti toliau, leidžiu vykti tom transformacijom, kurios vyksta. Aš suprantu, kad ateitas momentas iki to, kur turėjo jos įvykti. Ir tai yra dėl manęs. Galėčiau sakyti dėl kitų. Bet jeigu žiūrėti per tą vienį, ar ne, kad yra viena sąmonė, tai reiškia, aš viską pritraukiu tą, kas many, kas aš esu. Vieni žmonės vieną žiūri, kiti kitą žiūri, pagal tai, kas rezonuoja tame kūne, ką jisai pats skleidžia. Tai va, tai kaip bus toliau, negaliu pasakyti šiai dienai. Žinau, kad greičiausiai Liepą, rugpjūtį mažai būsiu eterį, kadangi sulaukiu svečių iš Vokietijos, turėsiu visą mėnesį svečių namuose ir būsim kelionėse aplink namus, ne kažkur tai labai toli, bet tai bus labai didžiulis man fizinis užimtumas, kad aš tikrai galbūt negalėsiu išeiti laivus, bet yra labai didžiulis noras toliau su jumis dalintis, kad jūs kiekvienas, jūs pajustumėt, viskas, ko jums reikia, yra jumyse. Kai jūs pradedat suvokti, prisileidžiat, kad aš tą galiu pati padaryti ir jūs tą padarot, jums dar daugiau atsiveria. Tai man yra didžiulis noras toliau dalintis, kadangi aš nestoviu vietoj, aš augu toliau, plečiuosi. Ir nesinori užsistrigdinti vėl. Aš suprantu, kad turi būti tėkmė. Kaip viena mergaitė sakė man, sako, Erika, tu jau dalinaisi, jau tau tai viskas ėjo. Tu negali kažkaip sustabdyti, kad ir kaip protas sakytų, stop, nedaryk. Bet vidus eina, žinot, kaip aš sakau, atsisėdau vakarą ant supinių ir aš jaučiu, kaip turiu sąsiuvinį tą, kurį aš užsirašau, kas man eina ir aš suprantu, kad aš net įkvėpti daugiau oro galiu ir iškvėpti, kai aš matau, kad tas webinaras, kuris yra šiandien, jis yra. Jis yra, man tik reikia įeiti į jį. Ir aš suprantu, kad dar daugiau suvokimo kažkokio ateina. Ir tai yra gera pasidalinti su jumis. Leiskim tai tėkmei, kai Vilija rašo, tekėti. Viskas teka, energija teka, visi mąstymai, kur jūs pajaučiat ribą, keiskit. Kas pasakė, kad kaltė yra blogai? Tai yra energija. Tada iš karto einat, aš nuimu tą kaltę kaip kaltę. Viskas yra energija. Tai tą energiją aš leidžiu sukti savy, tiesiog leidžiu. Jūs pradėsite jūs kaip kūne, netgi kur yra pastrigę, kur daugiau reikia sukti. Tiesiog tą energiją jūs įsivaizduojat, net jei jūs nematot, jūs žinot, tai vyksta, pas visus vyksta, nėra tokio žmogaus pasaulyje, kad nevaikščiotų energijos. Čia lygiai taip pat būtų, kaip, žinot, sakytumėt, taigi ašgi nematau, kaip tas kraujas teka. Tai gal neteka, gal jisai stovi.
Suprantat? Mums nereikia matyti. Protas sako, o, turi pamatyti, jeigu nematai, tai čia nevyksta. Ir vyksta. Protas tik sako, atsibusk, tu tiki dar tuo žaidimu, kuris sako, nevyksta. Tau protas sako, hello, prabundam. Tai va, ir mes prabundam iš to ir tada, o, tikrai vyksta. Ir su skausmu iš tikrųjų labai įdomiai pabundu vieną naktį ir jaučiu, šoną skauda. Skauda? Kam skauda? Juk nieko čia nėra. Kam skauda? Ir aš sakau, nėra kam skaudėti, ta prasme, kam skauda. Nėra to, kuriam galėtų skaudėti. Ir iš karto nuėjo skausmas. Bet jeigu tik aš būčiau atkreipus dėmesį, kad skauda, o koks čia organas, kas čia už to stovi, kokia čia programa, viskas, matricos programos jos pasileidžia ir sako, o dabar mes pažaisim su tavim mergytė. O aš sakau, nieko nėra. Nieko nėra. Ir skausmo nėra. Tiesiog tikėti tuo, ką sakai, ir tada tas vyksta. Tai va. Apie veidroduką galbūt pasidalinsiu kitą kartą, nežinau. Jį rašiau, kas skaitėt apie akis ir veidrodį. Tai iš tikrųjų labai didžiulė pagalba savo pamatyti save. Jeigu norit, kad pasidalinčiau, dar galiu pasidalinti. Parašykite, o aš dar paskaitysiu jūsų komentarus. Jūsų šiandien buvo daug. Aš tiek kalbėjau, kad... Taip. Inesa, tavo žinutė, kad esu gera darbuotoja, bet kartais būna per sunku, dirbu tiek, kiek galiu, be graužaties, nors žinau, kad jiems reikia iš manęs daugiau kartais. Saulytė, tu fokusuoji, tu kuri filmą, kad jiems iš tavęs daugiau reikia. Tu tuo tiki ir taip vyksta. Ir jie pradeda tie žmonės reikalauti iš tavęs daugiau. O tu sakai, jiems reikia tiek, kiek aš duodu. Viskas. Ir tu pamatysi, kaip fiziniam lygmenį pasikeis tas filmas ir bus kitoks. Tu tą pati sukuri. Tai papraktikuok. Tu nesi iš tų, kurios kažkaip tai trigerina save. Tu leisk savo. Tiesiog leisk pamatyti, kad kiek aš duodu, tiek gana. Ir tai nebus tai, kad tu pradėsi kažką falšyvinti. Ne, nes tu eisi per besąlyginę meilę. Kiek aš galiu šiai dienai duoti, tiek aš duodu. Nebus spaudimo savo. Žiūrėkit, kol pas mane buvo spaudimas savo kažką kiekvieną dieną įkelti į Facebooką, mane taip slėgė. Aš atsisėsdavau, galvodavau, kaip parašyti, nežinau, rašau, trinu. Ir atrodo, ateina suvokimas, tu žinai, ką nori pasidalinti, bet protas sako, ne, čia turi būti gražus straipsnelis, iš visų pusių pasižiūrėtas ir taip, ir anaip, ir trečiai. Va tas rėmas ir mane taip vargino. Bet dabar aš, pavyzdžiui, pajaučiu, va dabar aš noriu. Va dabar eina. Dabar jau tiesiog yra. Va tai yra. Jau aš pasidalinau. Va tai yra. Man telieka tik tais fiziniam lygmenį tą pačiai pamatyti, parašyti. Nusiema tas, kad tu kažką privalai. Nes kol privalai, reiškia, tu dar rolį esi, dar tame žaidime, dar tu žaidi. Taip. Eglė, aš nebedarau tai, ko nenoriu, todėl atsisakau, ko man nereikia. Ir man patiko minimalizmas. Taip. Iš tikrųjų, taip. Yra daug žmonių, kurie prieina prie visiško tokio minimalizmo ir supranta, kad protas prikuria, kad reikia visko labai daug. Nes galvoja, kad jeigu tu visko daug turi, tai tada tu vat jau esi, žinai, geras, nes ten daug, tai reiškia, tu biški prie papkių, čia jau nusipirkai. Bet kai tu suvoki, kad tu leidi vat tą širdim jausti, tu žinai, kad tau tiek daug nereikia. Tu supranti, kad tas, kur daug, tai yra dar žaidimas. Tai labai dėkoju, Eglė, tau už pasidalinimą.
Edita rašo, kad bet esu geriausia mama savo vaikam. Tai taip, bet tu irgi pabandyk, vat nusimti tą kaukę geriausia mama, nes tai, kas yra geriausia mama, nebūtinai yra ta geriausia mama, nes tai veikia, kaip sakiau, įsitikinimai, programos, matrica, jinai veikia. O jeigu tu nuimsi, pat leidžiu savo tą pajusti. Tiesiog tegu pajaučia vaikai. Bet tiesiog yra, pat taip kaip yra. Nereikia galvoti, nereikia vertinti. Čia geriausia mama. Nes jeigu tu sakai, aš geriausia esu mama, kažkur bus, kad tu jausis, kad padarai blogai. Ir tada tave kur nuves į kaltę. Esu kalta kaip mama ir tu vėl įsisuki į tą žaidimą. Ir vėl tu žaidėja, nestebėtojo žaidėja. Eglė dar rašo, jau nebemoku savęs prievartauti, jau geriau turėti nieko, nei kažką daryti prieš save. Tai va tas prievartauti, tai irgi kaukė, ar ne, kad aš va turiu būti tokia, prievartauti, reikalauti ten ir panašiai. Ir su tuo, kad jau geriau turėti nieko, tai vėl, jeigu tu sakai savo nieko, tai tas ir bus toks niekas. Tiesiog sakyk, aš viską turiu, viskas yra. Viskas yra ir tas, kas tau reikia, kad būtų, jie ateina, va taip lengvai. Neateina tas, ko tau nereikia. Bet tas ant perėjimo to laikotarpio, kada tu renkiesi dar, sakykime, ar ne, kad geriau jau nieko neturėti, taip, mes tame pereidinėjom, bet jau tam kitam etape, sakykime, ar ne, kur jau šiek tiek ta sąmonė prasiplėtus, tai tada pereiki tą, kad tu turi tai, ko tau reikia. Vat yra. Yra. Dar Jolita rašo, kažkada bandžiau būti idealia žmona, likau neįvertinta, tai ir nustojau tokia būti, šitą kaukę nusiėmiau jo. Nes matai, kas yra, kai tu nori būti ta ideali žmona, tu lauki ko? Įvertinimo. Kas yra įvertinimas? Teismas. Ta prasme, tu lauki, kad tave teistų. Įsivaizduoji? Va čia gera, čia bloga. Tu vieną dieną gera, o kitą dieną gali būti bloga. Pavyzdžiui, vyras norės eiti įkalt, o tu sakysi, neini, ir tu būsi bloga. Tai įsivaizduoji, tu dėjai tą kaukę ideali žmona, kad tave įvertintų, reiškia, nuteistų, tau suteiktų tolimesnį žaidimą. Labai džiaugiuosi, kad tu ją nusiėmei. Elena, puikus pavyzdys su maisto gaminimu. Kai gaminu iš reikalo, būna sunku ir net valgyti nesinori, o kai iš noro, viskas pavyksta daug lengviau, greičiau ir rezultatas būna puikus. Jo, iš to jausmo, aš jaučiu, dabar, jau vyksta, jau tu, tiesiog, žinot, kaip būna, tu net užuodi tą kvapą to maisto, kuris bus. Tu jauti, jis jau yra. Ir kūnas pradeda, rankytės pradeda dirbti ir tu pradedi daryti. Taip, Elena yra nuostabi, aš dėkoju tau už visus vaizdus, kuriuos tu pasidalini, nufilmuoji ir įkeli į Facebooką. Tiesiog fantastika, labai labai tau ačiū ir tavo patiekalai, kuriuos tu darai iš tokių produktų, wow, tiesiog galėtum čia mus visus klausyk pamokinti dar, tikrai nuostabu. Ingrida, taip, kūnas žino, ką reikia padaryti, tik protas galvoja, kad jis kontroliuoja, viskas savaime vyksta. Taip, viskas vyksta savaime. Inga rašo, kada gyventi, jeigu nuolat reikia daryti remontą. Aš labai tau dėkinga, aš gyvenu ir myliu tai, ką darau. Fantastika, taip. Nes tol, kol ten remontuoji, tos statybos vyksta ir iš karto atrodo, tiek daug čia sienas griauni, po to statai, čia kažką kuri, darai, ištrauki, įkeli, vėl tas vyksta, bet vėl, žinot, kas yra? Aš tą žaidimą žaidžiau. Aš pati žaidžiau tą žaidimą. Jei aš būčiau to žaidimo nežaidus, aš nebūčiau atėjus iki šios dienos, todėl aš esu labai laiminga už žaidimą
Esu dėkinga visiem aktoriam, kurie dalyvavo kartu su manim ir mes statėm tą filmą. Tiesiog didžiulis dėkingumas. Nes dabar, kai aš atsisėdau ir galvoju, gerai, man buvo sunku dirbti gyvenime vienoj darbovietėj ir buvo santykiai. Ir prasme, kaip aš savo padėjau. Ir aš einu į tą gilį, aš suprantu, ir tas nepadėjo, ir tas nepadėjo, ir tas. Ir po to kaukė, blin, taigi aš nusėmiau kaukės, galvoju, dzin, aš vyro nebevadinu kaip sutuoktiniu, tiesiog, vat yra. Ir aš žiūriu, siela, ne žmogus. Nes kol aš sakau, kad jis yra žmogus, protas iš karto sako, koks turi būti žmogus. Pasileidžia geras, kultūringas, piešia tą paveikslą. Ir tada tas filmas, kai pasileidys, daro priešingai, nes veidrodžiuoja tau, kad tu, pabusk, tu košmarė čia kažkokia mesi. Tai va. Eglė dar rašo, visi kiti yra proto projektai, tik tu esi tikras veikėjas, visa kita yra iliuzija. Jo. Iš tikrųjų, tos iliuzijos yra labai labai daug. Ir dažnai žmogus, jisai nenori matyti iliuzijas, nes jis įsivaizduoja, kad va, taip yra saugu, jeigu tu kažką darysi kitaip, tai jau kažkas su tavim atsitiks, jau kažkas tai bus blogai. Ir net nesuvokiant laikaisi tos iliuzijas, nes atrodo, kad vagi tau sako, va čia šitaip. Ir tu užblokuoji, uždarai energijas, ką aš, pavyzdžiui, jutau, kad man ištisai šalta buvo. Bet aš galvojau, kad, buvau Floridai, aš norėčiau Floridai gyventi. Ir atrodo, man čia Čikagoje, man būdavo taip šalta. Ir aš galvojau, kas čia vyksta? Man labai daug prasidėjo virsmas visas iš tikrųjų, kaip išėjo Harlė. Bet reinkarnavas ir Harlė siela yra su manimi, yra pupa, ta pati siela. Ir mane labai stipriai pradėjo būdinti. Aš pradėjau matyti tokius dalykus, kur laikiau save rėmę ir mane stipriai būdino. Stipriai iki to, kad teko išeiti iš iliuzijos, kurią irgi buvau susikūrus, kad va, čia yra kažkas tai taip. Bet kol esi to iliuzijoje, atrodo, kad saugu, norisi žaisti tą žaidimą, bet kai išeini, tiesiog būni, va tada būni. Ingrida rašo, nebūkim vien tik balti ir pūkuoti, būkim visokie ir reikės nebijokime ir pasiųsti su meilė toli. Taip, nes ta energija paduodama, tam, kad tu padarytum, vėl ir dėl ko pykti, kaltinti ant save, kai tu supranti, tau davė energijos pliūpsnį, kad tą padarytum. Ir tada tu supranti, kad, žaidimas, kai čia vyksta. Tiesiog įneškit tą žaismingumą į savo gyvenimą, tiesiog įneškit. Dar Eglė rašo, fantastiniai komentarai šiandien, kad pasiųsti nieko nebelieka, tai primi tą matricą kaip žaidimą ir visi kiti tampa tik personažai. Taigi, kai žiūri filmą, nesiuntinėji tų blokiukų iš TV ekrano. Jo, būtent taip ir veikia. Tiesiog tu žinai, tu matai, filmas vyksta ir nebėra ką pasiųsti, nes tu žinai, kad tu už ekrano. Įsivaizduokit, kai vyksta filmas, iš tikrųjų, aš tau dėkinga, Eglė. Pavyzdžiui, tu žiūri filmą, įsijungi namuose televizorių ir ten vyksta filmas. Ką tu prieisi prie to televizorius ir pradėsi rėkti, ką tu ten darai, ta prasme, taip nevyksta. Tu nepradėsi. Tai lygiai tas pats ir gyvenime. Tu matai žaidžia, kažkas žaidžia. Togu žaidžia. Vaikai irgi žaidžia smėlio dėžėje, tu prieini, jie žaidžia. Tu nereikia, kad, ką tu čia darai, žaidi. Jis žaidžia, jis susikūrė. Tai yra jo filmas, jo žaidimas, jam patinka tai. Ir togu daro. Viskam leiskim būti, bet tie, kas jau bundat, bunda sąmonė. Šiais metais tokios energijos, tokios vibracijos, Žemė šitiek daug pakeitė ir pradėjo atsiskirti tai, kas buvo tempta per protą, daug proto, tų matriciniai tie žaidimai, jie pradeda žmogui matytis, kad kažkas ne taip. Darau, bet kažkas ne taip. Ir tas yra vidinis pajutimas, tik tais žmogus dažnai sako, gal aš kažkokia bloga.
gal aš kažko nesuprantu, save nuvertina. Mes visi atėjom į žemę besąlyginiai meiliai, su besąlyginė meilė viduj. O besąlyginė meilė yra pasitikėjimas, yra vertumas, yra viskas ten. Bet kol žaidi žaidimą, tol tu žaidėjas. Ingutė rašo nuostabaus laiko tau, Erikutė, dėkoju, labai gilus apšvietimas, dėkoju ir smagu, kad tai priimat, nes Ingrida rašo superinis laivas, dėkoju tau, Ingrida, labai. Noriu apie tą veidroduką sužinoti gerai, pavėluotai prisijungiau, kaip gera tave matyti, Labutis Irena, įrašas bus, galėsite pasižiūrėti dar kartą. Tie, kas ne nuo pradžių, kas vėliau pasijungia, tai kai baigsiu laivą, bus įrašas ir paleisiu YouTube, nes YouTube dariau tik ne iš karto matoma, tai Jūratė, neišlipu iš geros dukros rolės, rūpinuosi kaip galiu, bet baigiu perdėkti jo. Tai vat būtent vat tas ir yra, kad tu su kaukė. Todėl jau kūnas tau sako viskas, aš jau nebegaliu. Jau tada rauna stogą, taip sakant. Tai tiesiog nusiimk ir leisk savo pabūti, vat, nes iškart nusiėmus, vat būna, ypatingai su gera mergaitė, kaip pasakau, tai vat dar kartą paklausyk įrašas, kaip bus. Čia lygiai tas pats su gera dukra. Kai nusiėmi, kitą kartą tikrai tie žodžiai išeina, va tokie kokie išeina, bet vėl mes nuimkim tą pavadinimą, kad va žodis negeras. Vat nuimkim tą teismą. Kai nuimi tą teismą, supratai, kad tai tik tais energija, žodis yra energija. Ir leidžiu tą energiją vaikščioti per kūną. Suprantat? Nes energija yra energija, nėra tai, kas ateina iš mūsų, o bloga dabar. O dabar pasileido bloga energija. Dabar kraujas teka, čia keli lašai geri, keli blogi. Tai yra teismas, tai yra vertinimas, tai yra skausmas. Tiesiog imk lauk. Kol bandysi pritemti save iki to, kad aš turiu būti gera dukra ir pasirūpinti, bus žaidėjai tie, kurie tau parodys, kad tu nesi gera. Nes vyksta žaidimas, tu jame esi, tu nori būti gera, kodėl? Nes tu viduj sakai, kad aš esu bloga. Ir tada tėvai rodo, kad tu esi bloga. Tu nepakankamai padarei, neskaniai padarei, ne taip pasakėjai, nepaskambinai, neatėjai, blogą slaugę pasamdėjai, dar kažkas tai. Jie visada rodys, kas yra blogai, nes tu galvoji, kad tu esi bloga. Tu nesi bloga. Ir nei vienas mes nesam blogas. Bet tos programas, kurios prasileidžia valdymui mūsų, sako, tu tokia. Ne, o tu vat nusimk. Vat zen, nusimk. Bet bus diena, tu net nenorėsi kalbėti. Nekalbėk. Vat tau ateis, vat aš nenoriu su tėvais kalbėti. Nu ir nekalbėk. Ir po to, kai tu leisi savo nekalbėti, po to pradėsi jūs, kaip norėčiau atsisėsti, vat su tečiu pakalbėti. Ir kitą kartą tu girdi, šneka žmogus kažkokias, nu, vat, dalykus tokius, kur kažkokiam žaidimui, bet tu supranti, kad tau gera klausyti energijos, kur eina, nes kiekvienas žodis, jeigu tu neteisi, tu girdi, vat energija, vat eina, tu vat jauti, tu nekabini, nes kol protu, ką jis čia pasakė, o ką čia tas reiškia? Tu protu, bet kai tu nusiemi tą kaukę, tu atsisėdi, jisai kalba, tu nefiksuoji protu, tai geras, blogas, tu leidi jausti. Ir tu pradėsi jausti, kad iš juos spinduliuoja besąlyginė meilė, nes mes jie visi spinduliuojam. Bet programas tą kaukę tau neleidžia pajusti. Tai tiesiog padirbėk su savim. Kiek reikia tiek kartų klausyk tą webinarą, susistabdyk, užsirašyk, praktikuok. Nes, suprantat, aš jūsų kaukės nenuimsiu. Jūs mano kaukės nenuimsite. Mes kiekvienas nusiemam savo. Mes užsidedam ir mes nusiemam. Niekas kitas negali padaryti. Aš galiu tik tais pasidalinti patirtim, per kurią pati praėjau, kurie žmonės su manimu, kurie
eina irgi per tą patį ir kuriem pavyksta. Aš galiu pasidalinti tą patirtim, kad veikia. Kada jum grinai fiziniam lygmenį pavyks nusimti tą kaukę. Vienas kaukės jas nusiema iš karto, va taip. Ne mano. Kitom kaukiam dar, vat, kaip pasakyti, dar kažkur nedasižaitė, dar noris va toj roliai pabūt ir va tada nenusiema. Arba tu lik nusiemiai, gyveni mėnesį ir po to jauti vėl kažkokią tai rolę. Vėl ta pati, vėl ta kaukė užsivarė. Tada iš karto, o kas čia? Čia ne mano. Aš sakau. Ir kai tu leidi būti aš esu, tu būni meilė. Būni besąlyginė meilė ir tu tavo elgesys iš besąlyginės meilės. Žinot kas, nusiema tą pareigą, atsakomybę, kuris sako, tu turi, tu čia atsakinga. Nusiema. Ir kai tu nebegalvoji, kad tu turi kažkokią atsakomybę rūpintis tėvais, tu tiesiog eini, kad yra jausmas, aš noriu tą duoti, aš suprantu, kad tiem tėvam reikia. Arba ten vaikui, aš suprantu, kad jisai nepadarys pats. Ir man yra jausmas, aš noriu pasidalinti va tą, ką aš galiu. Pat vaikas sėdi invalido vežimėlį, tu suprantu, kai jis neatsistos. Arba kai jis neatsiguls į lovą. Ir tu nori, va tau eina tas, va dabar, aš jaučiu, va dabar noriu. Va ateina energija, ateina tas padavimas ir tu net nesupranti, kai tu sunku žmogų keli ir tau net protas nefiksuoja, kad tai yra sunku. Ir va taip, va lengvai ir sklandžiai. Atrodo, girdisi kaip, kad praktikuokit, tiesiog praktikuokit. Gerda, labai džiugu tave matyti ir man labai smagu, kad prisijungėt. Rasa rašo, labai dėkinga, supratau daug dalykų, ačiū Erika, labai smagu. Kai pradėjau save priimti visokią, atsivėrė erdvė ir tėkmė. Pradedu priimti ir kitą. Ateina suvokimai, tuomet ir matau, ką galiu keisti. Bet dabar jau esu ir iš meilės. Dėkoju tau, Meloji. Smagu girdėti. Smagu girdėti, nes visada, kada yra kito žmogaus nepriėmimas, mes suvokim, yra vienis, tai reiškia, yra viena sąmonė. Jeigu aš tą matau pas kažką, tai reiškia, aš tą pati sukuriu, kad pamatyčiau. Prabuskim. Kur tą veidroduką pamatyti, klausė. Ne, tai nebuvo, kad veidroduką pamatyti. Žiūrėkit, man vieną dieną ėjo, aš net nebeatsimenu tų visų žodžių, bet mes gimėm besąlyginį meilį, ar ne? Ir kas man padėdavo, kai būdavo sunku, kai atrodydavo, kad blemba, skausmas, nesuprantu, kur papuoliu, kas čia vyksta, kelinta čia serija eina ir ego, ir skausmas, ir ašaros, ir riksmas pačios vienos, kai aš verkdavau, kaukdavau, aš tiesiog kaukdavau balsu. Ir iš to skausmo aš nesupratau, kas vyksta. Tai man dabar tokie žodžiai atėjo, kad vat mes gimėme, ne? Vat mūsų akis. Jūs žino meilę. Jos žino meilę. Po to, kas vyko, mes dėjom filtrus. Čia sakė, valgyk mano košę. Čia brokolį valgyk. Čia kyvį valgyk. Čia to nevalgyk. Ir tu pradėjai dėtis, nes tuos linzės, nes tu pradėjai nenorėti matyti to, kas tau sako. Tada tu augai, dar vienas tu dėjai. Kad daiti iki savo ašies, kas aš esu, aš esu besąlyginė meilė, pasiemat veidrodį, žvelkit savo į akis. Ką jūs matot? Ir jūs pradėsite matyti skausmą. Jūs žinot, skausmas yra protas. Tai yra protė. Protas sako, tu negavai to žaisliuko, kurio norėjai, todėl įsiskaudinai. Suprantat, kaip yra? Tas žaidimas vyksta. Tu nuėmė tą skausmą. Nuėmė tą kaukę, nuėmė, sakai nuėmė, ką toliau matau. Ir tu pradėsi matyti, kaip net akių blizgesys jisai keičiasi. Tu pradėsi matyti tokį eina spindulys, šviesėja. Ir tu gali atpažinti,
pasileidžia, per dešinę akį jau pasileidžia, reiškia, mano pasitikėjimas, va tas, kas yra susijęs su vyriška energija, jau pasileido. Gerai, kas yra iš moteriškos pusės, jeigu dar nespindi, ką aš matau toje akį? Pavyzdžiui, bus nusiminimas, nusiemu, toliau, vat nusiemu. Ir jūs daistė iki grinos akies, kai jūs va taip pat žiūrit ir matot meilę. Va tai, kaip aš žvelgiau į tą pasaulį, va tom akim, kur nebuvo žinojimo, nebuvo įkurtų tų programų, čia gerai, čia blogai, čia galima, čia negalima, daryti taip, daryti anaip, išsigrynina. Ir kai tik tais fiziniam lygmenį kažkoks pakyla skausmas, nu kažkas, vat, ar ne, protas kažką pradeda sakyti, vat, kad tau skauda, jis bando signalizuoti, tu pasižiūri į veidrodį, ką aš matau, vat, akis, vat, ne į veidą, bet į akis. Ir, pavyzdžiui, tu matai pavargusias akis. Reiškia, tavo siela, tavo širdis sako, eik pailsėk. Todėl tu ir va dabar jautiesi va taip, kaip jautiesi, todėl kad tu neleidi savo ilsėtis. Gerai, tu naini ten atsiguli, galbūt užmiegi, pamiegi, atsikeli, pasižiūrėk, tavo akis blizga, tu visiškai kitaip atrodai. Tu jau, vat, tą dalelę, tu pradedi leist tai besąlyginiai meiliai tave apgaubt. Tau nereikia prisipildyti besąlyginės meilės iš kažkur, nes kol tu galvoji, kad tau reikia prisipildyti, reiškia, tavyje nėra. Tu visą laiką remonte. Tu užsidedi kuvaldas ten ir varai, bandai čia kažką praplės, pradaryti. Ne, tu tiesiog leidi savo, va tai besąlyginį meilį pildytis viduj, viskas viduj, mes viską turim viduj. Eglė rašo, aš labai myliu savo akytės, kai žiūriu į veidrodį, labai džiaugiuosi matydama tą žmogutį. Taip, tu matai va save, va tas, kas aš esu. Smagu. Tai vat, mėlyjeji, šiandien ilgas laivas gavosi. Neplanuotas, nors galvojau, čia per pusvalandį papasakosiu. Bet iš tiesų buvo labai geras su jumis pasidalinti. Primenu, kad negaliu garantuoti, kad darysiu kitą savaitę, nedarysiu. Tiesiog, kai bus pajūtimas, pajausiu, kad noriu, tada ir darysim. Tada susitiksim. Aš esu dėl visų jūsų, kuriem reikia palaikymo, kuriem reikia sustiprinimo, apšvietimo, ar mane suprantat, ką kur daryti, kaip daryti, koks pastrigimas yra, visada galit rašyti man, užsirašysim pokalbį laiką, pasikalbėti, asmeniškai 1-ant-1, nes taip yra, tada pat nukrenta tos kaukės, nes kol, sakykime, per komentarus, tai nors man labai taip norėtus, kad jūs išsilaisvintumėt iš tų kaukių, bet kažkada mums reikia padaryti laivą, va tą grupinę tokią konsultaciją, kai tu leidi savo, tu esi, tu jauti, kad va tu tokia esi, va ir nusimti tą kaukę, ir tu kaip pajauti, kad tu išsilaisvini iš tų iliuzijų visų, nu ir kas, ką kiti galvoja, tu supranti, kad nieko nėra, yra vienis, jeigu tu taip galvoji, kad kiti taip galvoja, tai ne kiti taip galvoja, o tu taip galvoji. Sako, visi žmonės pavydi, tai tu pavydi. Tu galvoji, kad visi pavydi, nes tu matuoji tai pagal save, pagal savo tą rėmą. Ir kai tu išsilaisvini iš to, vau, geras, tokia energija, taip jaučiasi, man taip noris visus jūs apkabinti. Ir Lauryte, labai labai tau ačiū. Jolita, pasimatysim, laukiu atskrendant į Čikagą. Ir dėkoju visiems, kurie pavaišinat kavą, kurie remet. Viskas yra. Jūs duodat savo. Jūs duodat savo. Jūs paleidžiat tą tėkmę. Paleidžiat tėkmę. Tai tie, kurie norit atsidėkoti arba pavaišit kavą, arba gėlyčių man, tai po laivo yra įrašas, laukiu. Esu labai labai dėkinga už tai, ką darot. Ir aš atsisveikinu, sakau, myliu jūs visus. Ačiū, kad esat kartu, kad einat kartu. Ir mes tikrai eisim toliau, nes aš nesustoju. Aš einu toliau. Ir jei aš einu toliau, eina kiti irgi toliau. Ir labai labai myliu.
stipriai apkabinu visus. Labai gera buvo šiandien su jumis. Tiesiog fantastika. Ačiū jums. Iki.